Labas vakaras, kaip sakome mes, arba Hail Europederastai, kaip sako nacionalinės televizijos montuotojai. Nieko, šitą iškirpsim. Sveiki atvykę į naujus metus. Tai yra pirmoji mūsų laida 2017 metais ir 17 mūsų laida iš viso. Ir tai reiškia, kad mes jau esame sukūrę daugiau laidų nei milijonieriumi save vadinančio Arono Perezo mylimai yra metų. Sveikinimai mylimiesiems, dar didesni sveikinimai vašką iš tam tikros substancijos spaudžiantiems portalams, na ir sėkmės Urtei 10 klasės egzaminuose. Jos rašinėlio, kaip aš praleidau vasaros atostogas su save vadinančiu milijonieriumi, mokytoja prieš klasę tikriausiai neskaitys. Beje, jeigu jau kalbame apie pasižadėjimus, mes tikrai nepamiršome savo pažadų, šachmatų pamokos mokyklose ir Čiurlionio vardas Vilniaus oro uostui. Girdim, matom, padarysim. Jau beveik sudaryta darbo grupė, tik nekritikuokit, o leiskit dirbt. Na, o kaipgi jūsų pažadai, mėlyjei, ką? Kaip sportas? Kaip burgeriams ne, salotams taip? Ar cigaretės jau šiukšlių dėžiai? Ramiai, jeigu jūs tai paguos, tokių jūsų, kurie nebesilaiko savo naujametinių pažadų, 92%. 92% netesės savo pažadų. Žygimantas Pavilionis naujiems metams buvo savo pažadėjęs tapti Tėvynės sąjungos pirmininku. Gabrielius Landsbergis žadėjo savo mažiau arogancijos 17 metais. Vyriausybės kanclerė žadėjo dirbti ir nesiskūsti, kaip jos niekas nevertina. Baukutė žadėjo ir toliau ginti žydų tautą. Beata Tiškevič žadėjo savo sustabdyti galvoje marširuojantį penių paradą. Labas rytas Lietuva žadėjo daugiau tolerancijos seksualiniams mažumoms. Neįvardintas LRT montuotojas žadėjo įrodyti, kad jis irgi gali būti žvaigžde. Ir jis vienintelis, kuris savo pažadą jau ištesėjo. Bet labai nepergyvenkit. Čia tas vyksta tūkstantmečius. Babiloniečiai, romėnai, asyrai, visi metų pradžioje dievam žadėdavo, kad šiemet tai jau pavarys. Ir 92% nepavarydavo. Nieko naujo. Kleopatra piktinosi seksistiniais Marko Antonijaus komentarais ir romėniškų penių paradu. Kristupas Kolumbas rašė laiškus į Genoje, kad galėjo likti privačiame sektoriuje, bet dabar už mizerną algą stojo tarnauti Ispanijos valstybei ir turi plaukti nežinia kur, nežinia ko. Galų gale Kaligula metų pabaigoje žadėjo suvaldyti savo aroganciją, bet nesusilaikė ir paskyrė savo arklį konsulų. Na, kam nepasitaiko? Taigi, ką daryti, kad tuos pasižadėjimus būtų lengviau vykdyti? Mokslininkai aiškina paprastai. Suformuokite aiškius ir konkrečius tikslus. Sportuosiu, nėra tinkamai suformuotas tikslas. Antradieniais ir ketvirtadieniais eisiu į sporto klubą ir ten ne tik nužiūrinėsiu savo pasiją, pasija tai čia ne kūnas, o ta moteris yra, bet ir išpumpuosiu bent 10 atsispaudimų. Va, kita kalba. Sveikiau maitinsiuos? Ne, negerai. Nevalgysiu buterbrodų su čipsais, ledais ir neužgirnėsiu dviem bambaliukais tarhūno, arba kebabai tik su vištiena ir tik šeštadieniais, va, jau žymiai geriau. Nežlugysiu savo televizijos laidos? Neypatingai. Nekviesiu į filmavimus Astos Baukutės? Aiškus kelias į sėkmę. Beje, apie sėkmę. Kalbėkime ir toliau apie ją. Valstiečiams ir žaliesiams sekasi labai gerai. Taip gerai, kad posakis kaip aklai vištai grūdas įgyja naują prasmę. Taip gerai, kad Ramūnas gali įsijausti į perkūno vaidmenį ir pranašauti, kad kas šaiposi iš valstiečių ir žaliųjų, tas šaiposi iš Lietuvos. Taip gerai, kad Skvernelis ir Karbauskis yra išrenkami metų žmonių pora. Atitinkamai trečioje ir ketvirtoje vietoje, tai realiai yra 3,5 metų žmogaus. Trise valtyje ir dar pusė. Arba perfrazuojant Džeromą Klapką Džeromą, trise valtyje neskaitant pranskiečio. Tikėkimės, kad tai valčiai nebus kaip Vilniuje per kučias buvo. Žemynupė ir nuplaukė viskas. Na, o kai sekasi gerai, atsiranda noras testuoti galimybių ribas. Pavyzdžiui, na, kaip ir naujus visi gurkšnojam šampaną, sekėsi gerai. O kai kažkam ketvirtą ryto šauna į galvą atsidaryti žagarės likerį, kuri užpernai vardinių progą padovanojote tą Melaniją, nes akcija buvo maksimui, tai čia jau yra testuojama galimybių riba. Ir koordinuoti valstiečių komunikaciją pakviečiamas siaurose sluoksniuose plačiai žinomas specialistas Liutauras Ulevičius. Koordinavęs prezidentą Paksą. Koordinavęs trolinimo mechanizmą vyriausiojo rinkimų kampanijoje. Koordinavęs lošimo automatą, kuri leidžia lošti nepilnamečiams savininkus. Ir dabar jis koordinuos valstiečius. Va štai tokį savo metę challenge'ą Ramūnas su Saulium.
vienas kitam, kaip sakoma, galimybių ribos. Ar gali koordinatorius sugadinti tai, kas mums taip gerai sekasi? Čia jau nebe žagarė, čia jau yra absentas. Bet viskas bus gerai, o laikykitės ten laidoje, atsiranda rubrika koordinatoriaus naujienos, kurioje mes formuluosim komunikacijos problemą ir duosim koordinatoriui ją spręsti. Štai toks mūsų challenge'as. Šios savaitės gyvoji problema valstiečių ir žaliųjų koordinatoriui yra Dambrauskas. Bet ne Romas. Bet jis dainuos irgi. Dambrauskas Kestutis. Šiaulių universiteto doktorantas ir Seimo nario valstiečio žaliojo Aurimo Gaidžiūno padėjėjas. Džiugu, kad akademinių aukštumų siekiantis žmonės dirba Seime. Beje, istorinis momentas. Žodžiai Šiaulių universitetas ir akademinės aukštumos pirmą kartą istorijoje vartojami vienoje pastraipoje. Bet grįžkim prie pono Dambrausko ir atsidarykime jo Facebooką. Seimo nario padėjėjo kaverio šūkis įkvepia. Jeigu vokti, tai milijoną. Jeigu P2 žvaigždutės, tik karalienė. Neaišku, kas po žvaigždutėmis. Perti, pūsti, ploti. Nesvarbu, nepamirškim. Labai svarbu padėjėjai, žinot, kad jeigu Seimo karalieniai tu kažką darysi, Ramūnui nepatiks. Bet šūkis ir to žvaigždutės masina, ką jau darysi. Todėl skambinam ponui Dambrauskui ir klausiam, kaip čia su tom karalienėm. Jeigu yra po žvaigždutėm užkoduotas žodis, tai karalienė, tai čia po žvaigždutėm tai, ką visi kaip ir galvojam, ar ne? Turbūt, bet čia nėra mano asmeninis šūkis čia, kaip žinote, Gydėjau Dragūno. Aš tik jį pakartojau. O kodėl nusprendėt taip padaryti, prasmei, kad tokios mintys, kodėl imponuoja gyvenime? Dėl to, kad man patinka Gydėjau Dragūno muzika. Ir mintis? Na, mintis, sakykim, ar patinka, ar nepatinka, bet tiesiog, kadangi mėgstu Gydėjau Dragūną, radau vat internete būtent tokį padarytą, kaip jį pavadinti, paveikslėlį, ir tiesiog jį užsidėjau. Seimo nario padėjėjas turi išlavintą skonį ne tik muzikai, bet ir fotografijai bei madai. Štai čia lituanistikos doktorantas sako, fotografuojasi ir sako, ačiū bratuchai už foto, Vitalikai laikom frontą. Įdomu tai, kad jis Šiaulių universiteto lietuvių kalbotyros katedroje darbuojasi kartu su lygių teisių kontrolierės patarėjų Valdu Dambrava. Matyt, tokio artumo paskatintas, Seimo nario padėjėjas yra žiebęs kultinę frazę apie bobas. Dėl gražios bobos galiu padaryti viską, netgi negražią bobą. Nu, bratuha iš Šiaulių universiteto čia šovė gerą apie bobas. Tokį pamąstymui, kad tos negražios šeime žinotų, kas joms bus. Gerai, vėl klausimas pačiam ponui Dambrauskui. Jūsų pastebėjimas, kad dėl gražios bobos padarytumėt ir negražią bobą, ką ten konkrečiau turėjo to menį? Per moteris meluoja geriau buvo pasakyta šita frazė ir aš ją tiesiog pasidalinau tiesiog ją. Būtent Facebook'e. O jūsų bendradarbis lygių teisų kontrolierės patarėjas Valdas Dambrava pritartų tokią mintim, kaip jis realizuoja? Valdas Dambrava turi labai gerą jumoro jausmą, tai manau, kad Valdas Dambrava dėl šito dalyko tikrai nepykto, kadangi jis asmeniškai pažįsta. Jūsų nuomonė geras humoro jausmas neatsiejamas nuo šiek tiek seksizmo? Aš visame tame, kad neižvelgiu seksizmo. O kodėl? Nes tai yra jumoras, o jumoro formų yra įvairių. Ir nemanau, kad tai yra užgalus jumoras. Taip. Bet kuriuo atveju, gražioms boboms Seimo nario padėjėjas irgi turi įvairių kriterijų. Štai matom lentelėje, jis, pavyzdžiui, norėtų, kad per kalėdas su tam tikromis kūno dalimis gražios bobos galėtų jam pagroti Jingle Bells. Vat įdomu, ar per kalėdinį valstiečių žaliųjų baliuką doktoranto svajus išsipildė ir galbūt Greta, Dovilė, Agnė ir Levutė ištaisė kokį pasirodymą? Klausom. Jūsų kalėdinis noras toks buvo, kad moteris čia turbūt tos gražios, nežinau, tam tikrom kūno dalim pagrotų
jums jingle bells, tai gal galėtumėt sukonkretinti, kokias kūno dalis turėjot omeny? Tai ten, kuriomis moteris ir groja, vėlgi tai yra pokštas, sakykime, taip, nes aš manau, kad Facebook'o erdvėje galima leisti savo paliukauti. Frakcijos kalėdinis baliukas gal buvo, gal išsipildė jau kažkokios svajonės? Frakcijos kalėdinis baliukas ne, nebuvo tokio dalyko. Bent jau aš jame nedalyvau. Seimo nario padėjėjui nesvetima ir poezija. Štai prieš kurį laiką jis pats sukūrė kalėdinį sveikinimą. Cituojam. Gersim mes su seniu šalčiu, gersim daug net ir po švenčių. Gersim vyną, alų, harą, mes išlaksim visą barą. Kai bus gėrimo stoka, mums padės balta meška. Ramūnai nepatiks. Oi, tu Šiaulių neverė, kaip Ramūnai nepatiks. Bet doktorantas nestabdo. Jis kūrė toliau. Aš išgėriau vieną, kaip saldų pieną, dar įpilk, išgersiu antrą. Išgėriau antrą, kaip žiūriu, rasa krenta. Ir taip toliau, iki dešimto jis mums ir kūrė eiles, kol jau pradėjo rodyti vėlniai. Bet, kaip jis sako, it's been a great year. Thank you for being part of it. Su kuo sutiksi tu naujus metus? Su kuo iš žvaigždės palydėsi senus? Ir kas krištolinę tau ašarą raus, tas lyčiai būrys taras vėtroja vaus. Kągi, mielas Seimo nario padėjėjau, it really has been a great year for you. Congratulations. Na ir ponas Dambrauskas rezimuoja. Visame tame, ką aš pasidalinau Facebook'e, aš kažkokių tais dalykų, kurie būtų, sakykime, neprimtini, arba kažkaip, kaip jūs sakote, su Seimo nario padėjėjo kažkom etiką ar kažkuo, nežinau, ką jūs turite galvoje, susikirsto, aš tai nemanau, kad čia aš kažką pasidalinau tokio, kas galėtų kažką žeisti, užgauti ar panašiai. Baikit, nemanau. Na, o mes rašom laišką koordinatoriui, taip sakant, iš pavasario, kaip Dambrauskas, tas kitas dainuoja. Parašyt man laišką iš pavasario, iš vaikystės krepinti žiedai. Ir kaip sakom, gerbiamas koordinatoriau, norime pranešti, kad jūsų atstovaujamos partijos komunikacijoje iškilo nesklandumų. Ir pasakojame tuos nesklandumus. Na ir teiraujamės atsakymą. Praėjusią savaitę koordinatorius žadėjo viską išsiaiškinti, bet neišsiaiškino, nes kaip supratom iš jo paties Facebook'o profilio, gyvai stebėjo, kaip buvo kūriamas pornografinis filmas Žalgiris Cervenas Vesta. Šią savaitę irgi žadėjo išsiaiškinti, bet vis dar nepavyko. Tai deja, koordinatoriui rašom minus 3. Nelabai žinom, ką tai reiškia, bet minus 3. Tai buvo koordinatorius naujienos, kita savaitė, kita komunikacijos problema, kurią mes sugeneruosim ir koordinatorius turės išspręsti. Na, o jauniesiems politikams, viceministrams, Seimo nariams ir jų padėjėjams primename, galvokite, ką rašote, nes socialiniai tinklai, kaip ta pirmūnė klasiokė, kurias tu nepašaudinai devintoje klasėje, jį nepamiršta ir neatleidžia. Su tuo ir sveikinu mūsų jauną demokratiją. Kitais metais Lietuvai 100 metų. Minėti tikrai yra ką. Nepriklausomybės statuso įtvirtinimas, Klaipėdos sukilimas, lietuviškos aviacijos sukūrimas, visai eilė bandymų priešintis okupacijoms, įstojimas į Europos Sąjungą, NATO, ką tik nori. Planai, ohoho, 477 renginiai, dešimtis paminklų, lentelių, medalių, filmų, projektų, atšvaitų, tinklalapių, liniuočių, cepelinų, parodų, medalių, eilėraščių, skaitimų, knygų, spausdimų, cepelinų, vėl dar kartą, vėliavų pakelimų. Planuojama surinkti milijoną savanorių. Trečdalį Lietuvos. Tiesa, neaišku, ką jie savanoriai darys, bet nesvarbu, svarbu surinkti. Bet palaukit, jūs atsimenat, kuo pasižymėjo praeita valdžia? Nieko nedarimo. Taip? Turiu pasakyti, kad bus sudaryta darbo grupė. Mes organizuosim dabar vėl darybinės grupės pasitarimą. Artimiausiu metu bus sudarytos darbo grupės. Dar atskira grupė išnagrinėti šitą įstatymo projektą. Teisės ir teisės tvarkos komitetas sukurs ekspertų grupę, tas, kas yra reikalinga. Vakar mes du kartus rinkomės grupėse ekspertų. Aišku, pasitelkiant į pagalbą tam tikrus ekspertus. O po to dar stebėtis, kodėl mes taip gyvenam.
Tai va, turiu nuvilti, bet ir darbo grupės negelbėja. Turbūt nėra kitos ryties, kur niekas taip nevyksta, kaip nevyksta su Lietuvos šimtmečio organizavimu. Pirmą kartą nuo organizavimo programos atsilieta 2013 metais, sudarinėjant planą. Simboliška, planas gavosi penkmečio. Tai čia yra tas pats, kas ruošiantis bėgti maratoną, sufeilinti, užsirišant batus prieš pirmą treniruotę. Iš pradžių suburta darbo grupė pirmoji. Planui parengti. Planas parengtas per 2 metus. Ne jokauju. Darbo grupė 13, planas 15. O darbas vyko taip, net žiežirbos triško. Galit patruputį įsivaizduoti, kiek laiko reikės viskam suorganizuoti, jeigu planas buvo rengiamas 2 metus. Tai gal iš karto pradėt galvoti apie 2118. Nes vėlgi, jeigu jau ruošiesi bėgti maratoną ir po pirmų 100 metrų sutraukio raumenį, tai žinok, nieko gero nebus. Na, bet gerai, planą turim. Galim pradėti. Ne. 16 metų sausį sudaroma Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio programos įgyvendinimo priežiūros darbo grupė. Dar viena darbo grupė. Du. Šita prižiūrės kaip pirma dirba. Bet dabar tai jau pavarysim. Ir ne. Nes kažkam nepatiko pavadinimas darbo grupė ir 2016 metų vasarį yra patvirtinama ir Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio minėjimo programos įgyvendinimo koordinavimo komisija. Paprastas klausimas, kam jums 3 grupės? Aš suprasčiau, jeigu būtų CC Catch, Thomas Andersas ir Stensi, nes jį po vieną nevažinėja. Bet dabar kam? Manot jau viskas? Mažučiai, ne viskas dar. Gegužės mėnesį vyriausybės kanceliarijoje buvo įkurtas valstybės atkūrimo šimtmečio sekretoriatas. 2 darbo grupės, komisija ir dar sekretoriatas. Dar trūksta valstybės šimtmečio minėjimo prezidiumo, aukščiausiojo teismo, prezidento ir turėsime valstybę valstybinėme renginyje. Geležinkelius išdraskėm valstybę valstybėje, tai dabar turėsim šimtmečio minėjimo valstybę. Tai įkurkim dar plano komitetą, kad planą įgyvendintų vykdomasis komitetas, o po renginio medalius išsidalins centro komitetas. Taip sakant, www.komitetas.komitetas.com, nes labai brangiai LT kainuoja. Žodžiu, organizatorių ir ambicijų daugiau negu proto, o kokie yra rezultatai. Paimkim pavyzdžiui kiną. 2016 metais 14 filmų skirtų šimtmečiui kūrimui ir iš viso skirta beveik 295 tūkstančiai eurų. Tai yra maždaug po 21 tūkstantį filmui. O reiktų apie 7 milijonus. O kaip pas kaimynus? Latvijai filmus kurti pradėjo prieš 1,5 metų. Filmams paskirta 7 milijonai eurų. Estai 5 filmams paskyrė 6 milijonus. O mes dar planuojam 18. Tai čia geriausiu atveju prasidės montažas. O žinant tendencijas, mes be skandalų tikrai neapsieisim. At pavyzdžiui, įsivaizduokit tokį epizodą, kurį pražiūrėtų ir montuotojas, ir produceris filmų. Žydas, žydas! 18 metais reikia valstybės tarybos narys Steponas Kairys, rodydamas pirštu į kitą tarybos narį Simoną Rozenbaumą. Aha, montuotojo klaida. Beje, įdomus faktas. 1918 metų valstybės taryboje buvo 3 žydai. Jau minėtas Rozenbaumas pirmojo vyriausybėje dar po to ėjo užsienio reikalų viceministro pareigas. O kitas žydas, Jokūbas Vygotskis, buvo ministras be portfelio žydų reikalams. Matot kaip, reikalų buvo, o portfelio ne. Tai turbūt yra skirtumas, kai filmui yra skiriama 20 tūkstančių eurų ir milijonus eurų. Nes su tokiu finansavimu istoriniuose filmuose gali atsirasti tokių netikslumų. Skesgirys, filmuodamas Lietuvių triumfą 39 metų krepšinio čempionate, turės pats dėtis kojukus ir vaidinti Praną Lubiną. Aktoriai vaidinantis Basanavičių ir Smetoną dalinsis tą pačią barzdą. Nes, nu, tarpukario tanką vaidins grimuotojas dėtis golfas su kartoniniu vamžiu. Specialius efektus kurs mergadė su degtukais, bet antra vertus yra ir gerų žinių. Tikrai bus, kas įtikinamai suvaidina Adolfą Hitlerį Klaipėdos teatro aikštės balkone. Kaip sakoma, auksinis scenos kryžius veltui nenueis. Ir dar gera žinia, sutaupysim ant režisierių, nes visus filmus suks kultūros komiteto pirmininkas. Galų galia apsistosim, manau, kad ties sovietinės animacijos perdirbiniais. Pavyzdžiui, Basanavičius rūke, na, Pilsudski palauk, Smetonikas ir Valdemorikas ir taip toliau. Nes ir pigu, ir ūsuotiems bebrams primena vaikystę. Dar į šimtmečio minėjimus kažkaip įeina ir nacionalinės gėdos likvidavimas, yra nacionalinio stadiono statybos. 16 metais buvo paskelbtas konkursas, šių metų sausio 31 jau bus terminas.
Nacionalinis stadionas iki 2018 metų yra toks pat realus, kaip pavyzdžiui, pokalbis Panevėžyje pusę 12 nakties prie greito maisto užkandinės. Sveiki, gal žinote kiek valandų? Pusvalandis iki vidurnakčio, ponė. Dėkoju jums, gero vakaro. Įmanoma, bet nelabai tikėtina. Bet nepraraskime vilties, juk Lietuva kažkada švęs ir 200 nepriklausomybės jubiliejų. Ir jeigu suskupsime, galbūt iki tada, jau pasėsime bent jau veją nacionalinėme stadione. Su komunikacija irgi sekasi puikiai. Šimtmečių skirtame tinklalapyje randame skilti faktai apie gyvenimą. Jau vien iš pavadinimo, aišku, kad bus geras. Na, čia nėra fakto, kad mes esame vienintelė valstybė, kurios bene įtakingiausias politikas mieliau prie kūčių stalo sėsiu su perkūno, ne su Kristum. Nėra ir širdžių prezidento skrydžio po Neries tiltais, bet sužinome daug naujo. Pavyzdžiui, kad net 94% studentų iš užsienio Lietuvą rekomenduotų savo draugams. Turizmo skiltyje sužinome, kad įgudę lietuviai per 3 valandas gali rasti 10 kg grybų. Šimtmečio vertas faktas. O jeigu dar į Seimą užeitų, tai lepšius galėtų tonomis skaičiuoti. Skiltis istorija, kurią taip didžiuojamės, 12 pavienių faktų. Žymių lietuvių skiltyje mes vis dar didžiuojamės Antanu Kontrimu, žmogumi barzda kilnojančių sunkius daiktus. Uogelė šiame puslapyje buvo angliškoje versijoje išvardinti 1918 metų signatarai. Jie buvo išvardinti tik vardais. Pavardės pamiršo vertėjai. Buvo Jonas, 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 Jonas ir kiti mūsų signatarai. Tiesa, pasikeitus valdžioms, puslapis jau pradeda pukšėdamas judėti į priekį. Bet vis tiek mūsų mėgina įtikinti, kad šimtmečio proga pasauliui yra būtina žinoti, kiek juodos duonos per metus suvalgo kožnas lietuvis. Ką daro mūsų kaimynai? Estai užsimojo kiekvienam vaikui padovanoti po muzikos instrumentą. Ir ne kokią dūdelę, dambrelį ar pusę skrabalo, o violončelės, smuikus ir taip toliau. Vien per 2016 metus Estai, ne Estijos valdžia, o patys Estai surinko 230 tūkstančių eurų šio tikslo įgyvendinimui. Karbauskis negali prisiprašyti vieno fortepijono iš verslo. Vieno. Ir galų gale jo tautinio kostiumo idėja irgi yra nuknista. Latvijai gerokai anksčiau nusprendė vaikam padovanoti po nacionalinį kostiumą. Bet čia tik gėlytės. Lietuva eina plačiau. Ką čia 230 tūkstančių? Pagal pirminius paskaičiavimus, šimtmečio renginiams įgyvendinti, Lietuvai reikės 200 milijonų eurų. Taip, čia tas skaičius, kur po dvejeto dar 8-0 eina. O realybėj babkių nėra. 2017 metams Lietuvos kultūros taryba skyrė 17 milijonų eurų kultūros ir meno projektams. Iš jų šimtmečiui 155 tūkstančius eurų. Kitaip tariant, 5% dainų šventės. Politika tokia, naudoti kultūros renginiams skirtas lėšas pasikombino truputėlį iš savivaldybių, gal iš kitų institucijų, gal dar truputį iš kokio rezervo fondo, biški iš ten, biški iš čia, tada užkliuosim lipduką su skaičium 100 bus gražu taip oro uoste, o kitų metų rugsėjo pirmoje mokytojant lentos kreida parašys skaičių 100 ir pavadinsime, kad stipriai paminėjom sukakti. Man tai skamba kaip studentų bendrabučio toks suneštinis baliukas. Valentas sakė, atneš žuvies, Gabrielius gal kokio samagono iš senelio nuknis, Dainora žadėjo iš tėvo šaldiklio šerno parnešti, Gapšys kaip visada bandys nachaliavų prasisukti, Ramūno nebus, nes jis nebaliavoja, Saulius Saulėtikio miškelėje draugovininkų dirba, Greta ruošiasi anglų kolių, nes važiuos į Ameriką, gal Viktoras ko parūkyt atneš, kažkaip gerai kilbasina pastarojo metu, pasikabinti man sienos smetonos nuotraukį ir opa, minėjimas. Pirmakursių baliukui gal ir nieko. O vat kaip Lietuvos valstybės šimtmečio minėjimui kažko trūksta. Na, naktis tamsiausia prieš aušrą, bet nieko. Mes, Laisvės televizija, visada turim idėjų. Ir turim jums šimtmečio planą. Idėjos nemokamai, nes jeigu mes rašytume projektus šitom idėjom, tai gautume maždaug po 100 tūkstančių eurų, nereikėtų niekam nieko atsiskaitinėti ir nelabai žinotume, ką su tais pinigais daryti. Tai mes duodam nemokamai. Pasaulinėje parodoje Expo. Vietoje mūsų banalaus paviljono statom Naisių kaimo maketą vienas prie vieno. Su visais muziejais ir 5 išgeriančiais, bet labai susigėdusiais kaimiečiais. Ir Karbauskui. Ir pasaulį įspūdį padarysim. Ir per visą laiką, kol bus Expo, Ramūnas bus kuriam laiku išsiųstas iš Lietuvos. Madame Tussauds muziejuje užsakom 100 žymiausių lietuvių vaškinės statulas. Pradėtume Zebedenu. Na, tuo, kuris taip svetingai priėmė Brunoną. O baigtume Kontrimu Reinikiu. Reinikis galėtų būti interaktyvus.
Paspaudė mygtuką ir išsijungė. Jeigu albanai savo 100-ųjų nepriklausomybės metinių progą išsikasė savo karaliaus Zogo, puikus vardas, palaikus ir juos iškilmingai perlaidojo Tiranoje, mes galime eiti toliau. Klonuokim karalių Mindaugą. Pilnas Seimas genetikos specialistų, biškį studijavusių genetiką. Tai sunku nebus. O jeigu ne, tai bent jau organizuojam talką Kasam 2018. Visi susirenkam katedros aikštėj su lopetom ir ieškom Vytauto palaikų. Tai bent jau išnaudosim tą milijoną savanorių kažkaip. Už 200 milijonų mes galim metams išsinuomoti kokį nors Premier lygos klubą ir pervardinti jį Lithuania United. Jaučiat? Sporto antraštės. In a famous derby, Lithuania United crushes Manchester City 4-1. Gerai, pastatykime 100 aukštų pastatą. 100. Va, ir bus kur įsikurti visoms ministerijoms. O kad nepyktų Kaunas, tai galima sakyti Elektrienuose. Arba Bačkonyse, nes ten dar restoranas yra per vidurį. O ant viršaus didelė platforma ir nacionalinis stadionas. Ir Lietuvos futbolo rinktinė visada žaidžia tik nulinėmis lygiosiomis, nes nuspiria kamuolį nuo dangoraižio ir užtrunka, kol jį atneša. Visą mūsų kino metinį biudžetą ir dar daugiau duodam Nikolasui Keidžui. Jam reikia pinigų. Jisai suvaidins National Treasure Free, The Hunt for Declaration. Gal netgi netyčia ir originalą surėsim be filmuodami. Vieneriems metams pakeiskime šalies pavadinimą į 100-metę Lietuvos Respubliką. O angliškai 100-year-old Republic of Lithuania. Kadangi skaičiai visur eina prieš raides, visose tarptautinėse forumuose šalių sąraše mes būsim pirmi. Įpareigokime tėvelius tais metais gimusius vaikus vadinti atitinkamai. Jeigu mergaitė nepriklausomybė, jeigu berniukas 100-metis. Tarptautinį šalies telefono kodą pakeiskime iš 370 į 1918 2018. Tegul kiekvienas skambinamas žino, kad Lietuvai 100 metų. Ir dar, žiūrėkit, norvegai suomiams žada jų 100-mečio progą padovanoti kalną. Rimtai, pastumdami šalies sieną 40 metrų į Suomijos pusę. Ir beje, tas kalnas yra didesnis negu bet kuris dabartinis Suomijos kalnas. Tai faktiškai Suomija iš Norvegų gauna ne tik nekilnojamojo turtą, bet ir aukščiausią šalies viršūnę. Ką mes turim ypatingo? Tai aišku, gintarinis Baltijos pajūris. 99 kilometrai. Kiti šaltiniai teigia, kad 90 kilometrų, bet, žinot, jeigu faktai trukdo laidai, tuo blogiau faktams. Ir kaip nedėra 99? Na, kaip nedėra šitas kampuotas ir nedailus skaičius prie tokio valaus 100 metų jubiliejus? Kodėl gimtadienio proga negavus dar vieno kilometro? Suprastu oru, pesimistės verslininkais ir dar viena vieta, kur skambės valiukiškas šaltas salus, karšti čeburekai, kepta duona. Iš kur tą kyla gauti? Pirmas impulsas paprašyti Latvių. Jie turi 531 km pakrantės. Tai ir mums 100 ir jiems toks apvalus skaičius. Bet po to prisiminėm, kad Latvija ir taip 1921 metais mums perleido Palangą ir Šventąją mainais į kažkokius hektarus šalia Bauskės. Čia yra tas pats, kas 4 kambarių būtų senamiestyje iškeisti į 2 po 2 kambarius per Kunkėmėje. Antrą kartą Latvija nepasimaus. Laimei, mes turim kitus kaimynus. Gerus pajūrio kaimynus. Ir vienas iš jų, koks malonus sutapimas ir netikėtumas, 37653 kilometrai pakrantės Rusijos Federacija. Tai kas jiems reiškia tas vienas vienintelis kilometras savo geriausiai kaimyniai santykiams pagerinti? Mes ten amerikiečių diviziją dislokuosim. Galų galia net ir laišką jau Linkevičiaus vardu mes parašėm Rusijos Federacijai. Vat taip mes siūlom toks kaip draftas. Dear friends, how are you? We are good. Sorry about that. We heard that you will have 100th anniversary of Great October Socialist Revolution this year. Oh, you poor, poor bastards. Sorry about that. Please give us 1 kilometer of your Baltic shoreline, preferably in the immediate vicinity of our border. Or it can be St. Petersburg as well. It's up to you. First, this will serve as a proof of your goodwill. And second,
This kilometer will be much better with us as its owners. Since, as one of your classics said, Киса, зачем вам километры? У вас же нету фантазии. As a token price for this kilometer, we can give you $1, which is a terrific deal in a view of future ruble exchange rate. We thank you in advance, and we kindly ask you not to hack our computers at least until our independence anniversary will be over. Goodbye, and физкульт привет, Линас. Ir žinot, gal jie ir duos tą kilometrą, bet su Rusija yra problemų. Jie, Rusija yra kaip greitųjų kreditų bendrovė. Vat viens prie vieno. Pamenat, 39 metai, taip? Mums labai reikėjo Vilniaus krašto. Nu, vat kaip tau reikia greitai pinigų, tai vat taip mums labai reikėjo Vilniaus krašto. Rusija davė, sakė, bis problemų. Jeigu tuo metu būtų buvę mobilieji, tai ko gero Urbšys būtų galėjęs kreditą, tai yra Vilniaus kraštą, SMS-ų gauti. Tik vat, lietuviai neįsiskaitė ten, kur smulkių šriftų yra papildomų sąlygų ir pist 50 metų palūkanų. Tai mes gal geriau su Latvijais barterį darykim. Jie mums kilometrą pajūrio, mes jiems du krepšinio trenerius. Arba jie mums kilometrą, mes jiems Jasikevičių su Pačėsu ir du krepšinio trenerius. Oh well. Pasirengimas šimtmečiui vyksta Lietuvoje taip pat sklandžiai, kaip sklandžiai vyktų Zimbabvėje ir Zambijoje bendras pasirengimas žiemos olimpinėms žaidynėms. Bet galbūt padėtis pasikeis, kai valdžias perėmė naujoji kultūros ministrė. Deleguota partijos, kurios Seimo narių padėjėjai šimtmečio proga dėl gražių bobų net ir gražias padarytų. Ir norėčiau, kad audringais plojimais pasitiktumėte kultūros ministrė Liana Ruokytė Jonson. Labas vakaras, ministrė. Prašau. Net ir nežinau, kaip čia jūs kreiptis dabar, ar ministrė. Kirkitės vardu. Vardu. Ai, žinau, kad man Skvernelis tą patį sakė, bet aš bijau, kad pilietybė atims po to. Gerai. Ministrė Liana, taip sakykim. Pagrindinė mūsų tema, šimtmečio minėjimas. Taip. Ką darysim? Nebaisiai gera situacija. Atėjot, ką radot, kokia jūsų nuomonė? Radau nelabai ką, bet tai turbūt ne mūsų ministerijos galioje tą pakeisti. Mes galime prisidėti prie pokyčių, bet tai yra vyriausybės kuruojama programa, tai yra valstybinė šventė ir aš manau, kad vyriausybė priims atitinkamą sprendimą, kad viskas užsisuktų. Kaip žinia, ten yra problemos daugiau vadybinės, nes jūs ką tik minėjot, porą metų vyko darbo grupių, komisijų, pasitarimai, projektų dėliojimai, mozaikos, bet iš tiesų, neturint lėšų numatytų, jūs žinot, kad lėšos nebuvo numatytos dar 12 metais, jūs minėjot 5 metai, iš tikrųjų 6 metai. Mm. 12 metais Seimas priėmė sprendimą, kad 18 metais mes švesime šimtmetį. Ir tuo pačiu nenumatė iš viso jokių tam lėšų įgyvendinti, o atėjus sprendimui iki vyriausybės, tai savaime suprantama, kaip visada, norėjome geriau, bet gavosi kaip visada. Buvo išdalinta po ministerijas ir įvairias įstaigas žinutė, kad švesime šimtmetį. Prašom susiplanuoti savo biudžetuose lėšas ir pateikti pasiūlymus. O lėšų specialiai šiam projektui net nebuvo numatyta. Mes kalbame dabar apie projekto gelbėjimą. Aš kalbu dėl to, kad kažkoks suabas jau sugalvojęs pavadinimą. Įkvėpti Lietuvos. Ar įkvėpti ateities. Toks buvo šūkis, taip? Aš tie šūkiai, žinokit, tiek daug jų yra. Ne, bet šūkis, kuris buvo iš tikrųjų nusipirktas, tai jis taip skamba. Įkvėpti ateities. Galima pardavinėti tokius šūkius. O jūs perkat šūkius? Aš galiu sugalvoti. Norite, mes jums sugalvosim 10 šūkių už 500 eurų. Jūs gal norėtumėt pasiūlyti dar vieną šūkį Lietuvos įvaizdžiui. Gerai, Lietuva fantastiška šalis. 100 eurų, ta prasme, nedaug, normaliai. Argumentuokite, kodėl? Už 100 eurų? Kodėl fantastiška šalis? Aš kuris argumentas? Į Seimą pasižiūriu ir man kaip ir viskas aišku pasidaro. Ne, taip paremkite argumentai. Neduosi 100 eurų, aš suprantu. Aš jau šiaip, aš pagalvoju, aš galiu kažką dar daugiau pagalvoti. Lietuva mūsų šalis. Mūsų šalis. Lietuva lietuviams. Lietuva lietuviams. Va, čia jau įdomu. Čia įdomu, bravo, bravo. O?
Gerai, bet grįžim prie rimtų klausimų. Jūs sakot, kad gelbėt projektą reikia. Čia dabar jau iš tikrųjų rimtas klausimas yra. Nes, na, kai 100 metų mes ruošiame šimtmečiui, taip grubiai išnekant, ir dabar mes jį gelbėjam. Bet bent jau, na, išgelbėsime jį kažkaip. Manau, kad taip. Švęsti vis tiek visi žmonės tikrai turi daug lūkesčių, norėtų vis dėlto deramai šią šventę pažymėti. Ir visgi nedirėtų mums taip savęs negerbti ir negerbti savo iškovotos laisvės. Aš manau, kad vienaip ar kitaip ši problema bus įspręsta ir aš manau, didelė dalis projektų yra tiesiog pritempti. Ir ypatingai tie infrastruktūriniai projektai, kurie labiausiai mane susiutina, kiekvien metai iš metų, tai yra didelė įda, kuri tęsiasi ne 5 metus, o turbūt 10 mečiais jau. Mes remontuojame kelius, statome naujus paminklus ar remontuojame tiltus ir visada pakišama po kokiam nors valstybiniam šventėm. Tai yra baisu, tai yra įda. Vyriausybė, kuri paliko šitą dovanėlę atėjusiai, 17-ai vyriausybė, iš tikrųjų taip. Tokia. Jūs galite ir kitokią formą parodyti, bet ši dovana, ji yra, na, tokia, sakyčiau, gana prasto skonio, nes tai nekalba apie mūsų praeitį su pagarba ir neleidžia mums pasidžiaugti tais iškovojimais, kurie mums yra brangus. Vienas dalykas, kurį aš manau, kad tikrai galim sutaupyti, tai nesamdyti brangių vokalistų per 100 metų, nes turim dainuojančią ministrę. Iš kur jūs tai žinot? O pažiūrėkime trumpą video. Ir žiūrėk, ir mes va, turim jau ir Lietuvai dainą. Keičiam šiek tiek žodžius Lietuva, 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 Lietuva. Tarvydavai. Puikiai, puikiai. Taip, šis himnas buvo iš tikrųjų sukurtas poetiniam Druskininkų rudeniui. Ir čia vienas poetas sukūrė žodžius Artūras Valionis, su kuriuo mes esam labai daug įvairių happeningų, taip vadinamų, atlikę, nes mes labai buvom aktyvus toj užklasiniai veikloj, rengiant kasmetinį, tarptautinį Druskininkų poetinį festivalį. Bet tai nėra ta žanras, kuris man labiausiai patinka. Man patinka dainuoti džiazą. O, tai prašau. 18 metais galėsit dainuoti, jūs tik tai išsilaikykit šito vyriausybė iki 18 metų. Ir dainuosit, kaip prašau? Aš tik draugų rate. Aš išgirdau tik bare ir gal... Kai mes būsime draugai, tai aš jums galėsiu asmeniškai padainuoti. Taip, bet kad jūs Facebook'e tik tai gruodžio 20 dieną atsiradot, tai labai sunku susidraugauti su jumis. Tikrai? Aha, ir jūsų, kažkaip parašyta, kad jūsų paskyrą administruoja viešųjų ryšių skyrius. Taip, kodėl jūs pati visiškai teisingai, dėl to, kad laiko nėra, rūpinosi valstybės reikalais. Nuo 7 iki 11? Dar daugiau. Dar daugiau. Kas jums ten visiems darosi? Gerai, ministra, trumpas testas. Taip. 2016 metai. Nacionalinės kultūros ir premijos laureatai. Taip. Galite išvardinti visus 6? Na, visus pabandysiu. Nu, 50%. Gerai. Taip. Valdas Papievis. Iš vieno vienas, taip. Ne, čia literatūra, čia jums arčiausiai. O jūs gal esat Papievis? Ambrasas, architektas. Taip. Taip. Tada džiazo trijo. Taip, Ganelinas Tarasovas Čekasinas. Jau man nebetaip linksma darosi. Nebetaip linksma darosi. Tada, kas turėtų būti iš dailės. Dabar viskas plakasi su valstybinėmis premijomis. Tuoj prisiminsim.
Mes viską galim po to ten iškarpysim, sudėliosim, žinot, montuotojai pas mūsų dirba. Netrukdau mąstyti. Gerai, prisiminkim. Dabar kitos premijos artėja, dėl to mano galva pilna prikimšta kitų premijos laureatų. Galite, pavyzdžiui... Kinas. Gytis Lukšas. Taip, Gytis Lukšas. Gerai. Iš 4-6, manau... Jūs pasakykite sritį ir aš... Tai gerai, liko dailė ir teatras, aktorius. Teatras, aktorius... Jūsų patarėjai googlina, matau, googlina. Pasakykite pirmą raidę. Kino. Aktoriaus. A. A. Bet čia pavardė. Aha. Gerai, Vytautas Anužis, Anužis ir Rūta Katiliūtė dailė. 66%, na visai neblogai palyginus. Jūsų viena iš citatų, viename iš interviu, vėlgi sakus apie atsakomybės to, ką aš čia galvoju, gal tokio atsargumo stoka buvo šiek tiek iš jūsų pusės. Jūs sakėte vienoje laidoje, kad turime lietuvišką sodininko mentalitetą. Taip. Trūksta globalistų, kosmopolitų. Taip. Turbūt negalvojot, kas bus, kokios profesijos bus kitas Seimo pirmininkas, ar ne, kai davė tokį interviu. Nieko nematau blogo, kas jums nepatinka Seimo pirmininkė? Pirmininkė man labai patinka, fantastiškas žmogus padėjo Latvijos pikniką organizuoti, bet o kas jums nepatinka sodininko mentalitete? Ne, aš tiesiog kalbėjau apie tai, čia turbūt prisimenat Ryčio Zemkausko laidą pasivaikščiojimai. Aš kalbėjau tiesiog apie mūsų lietuvių tą tokį uždarumą ir savo tik tai daržo rūpinimasi savo daržu. Kad mes toliau savo daržo kažkaip nenorim galbūt, arba nematom, arba nenorim matyti, kas vyksta. Tai aš kalbėjau tokį daugiau apie mūsų tą tokį valstietiškumą ir uždarumą. Tam. Taip. Juokitės, taip. Kaip apsisuka viskas. Ja, ja. Apsisuka. Apsisukam. Ramūnui nepatiks. Ramūna, žinokit, be kita ko, Ramūnas turi labai gerą jumoro jausmą. Tai taip bet pat ir taip pat ir Saulius Skvernelis. Saulius turi taip, Saulius taip. Be abejo. Ramūnas dar Ramūnas taip pat turi jumoro jausmą. Taip. Taupo, dar parodys. Gerai. Jūs esat įsivaizduokime. Aš sąmoningai, žinokit, pasakiau dėl to, kad tai yra reklama. Kam? Valstiečiams. Ir žaliesiams. Valstiečiams ir žaliesiams. Gerai, valstiečiai ir žalieji. Įsivaizduokime. Kiek kainuoja beje pas jūs reklama? O kiek duosit? Mes, žinokit, taip neturim pinigų, kad kiek duosit, tiek paimsim viską. Ne, tiesiog aš galvoju, dabar skaičiuoju, kiek čia kainavo visas tas. Visas šitas, ja. Mes išstatysim sąskaitą metų pabaigoje, Ramūnai. Grįžtant prie dar tokio vieno pasirinkimo. Įsivaizduokime, esate hipotetiškai pirmoko mama. Ką rinktumėtės dovaną iš Lietuvos valstybės? Mikrokompiuterį ar tautinį kostiumą? Čia šiuo atveju aš neironizuoju ir labai rimtai klausiu. Ko gero, galvodama apie vaiko sveikatą, rinkčiausi turbūt tautinį kostiumą. Žiūrint, kas tą kostiumą sukurs. Nu, tai neturim variantų jau, kaip sakom. Ne, čia hipotetinis klausimas, taip. Mm-hmm. Tai gali būti dizainerių daug Lietuvoje, taip. Rinktumėtės kostiumą. Mhm. Sausio 5 dieną taip. Yra patvirtinti projektai visi, ką tik vat, šviežiai kultūros. Ir jūsų viceministro Audronio Imbruso įmoniai yra iš 4 projektų patvirtinami 4 projektai ir jis gauna 85 000 eurų finansavimą, kas yra 40% viso šokių projektams skirto finansavimo. Čia viskas tvarkoja? Matote, minėjau, ekspertai renka, ne... Čia ne tarybos nariai, ne tarybos ekspertų taryba, bet nepriklausomi ekspertai, jie vertina. Bet aš jūsų klausiu kaip ministrės, ar viskas tvarkoja, kad viceministro įmonė susirenka 40% pinigų? Matote, jis įmoniai nevadovauja ir iš steigėjų jisai pasišalinis. Taip, kad jūs galite patikrinti. Jūs puikiai suprantat, kad kas tai reiškia nevadovauja įmonė. Jeigu žmonės ateina, bet matote, žmonės ateina iš įvairių sričių, taip, ir jisgi nekaltas, kad jo kažkokia įstaiga kreipiasi su projektais kažkada, tai prieš kelis mėnesius. Jis neturi jokios įtakos. Jokios įtakos. Jis negali turėti, dėl to, kad tai yra nepriklausomi ekspertai, kurie yra anonimiški, net jų nežinome. Rezultatas toks koks yra. Nu, vis tiek vertinamas projektas pagal jo kokybę.
Galbūt, bet, na, vėlgi, pagal kokybę, turbūt viceministras visada duos kokybiškesnį produktą negu ne viceministras. Ne, jūs lenkėte ne į tą pusę. Jūs norėtumėt, kad išgirsti kitokį atsakymą, bet dėja aš kitokio atsakymo neturiu, nes aš žinau, kaip veikia visa sistema ir tai yra... Galimybių yra daug, kad mes galėtume ją patobulinti. Šiaip pati idėja atskirti kultūros politikos įgyvenimą nuo kultūros politikos formavimo yra tikrai puiki ir tai yra pirmas mūsų žingsnis kaip demokratinės valstybės ir tai yra rankų atrišimas. Paprasčiausiai kultūros visuomenė dabar gali atsipūsti ir iš tikrųjų nebe ministerija sėdint pinigų maišo ir dalina į kairę dešinę, bet jau yra tam tikros struktūros, kurios vis tiek tai yra ekspertų taryboje sėdė labai patyrę, labai išmintingi žmonės ir aš manau, kad laikui bėgant viskas susireguliuos ir iš tikrųjų viskas patobulės. Gerai, paskutinis klausimas, Liena. Taip. Iki vasario 16, kitų metų, 18 metų. Kokį savo keletą pagrindinį uždavinį per tuos metus kaip kultūros ministras? Na, mano didžiausias skausmas, kad kultūra buvo nustumta į paribį jau 25 metus ir iš tikrųjų, kaip žinote, kultūros portfelio nelabai kas norėdavo atėjus naujai vyriausybei. Tai mano didysis tikslas yra vis dėlto įtvirtinti kultūrą kaip pagrindinę strateginę sritį valstybės valdyme. Ir kad valstybė įsipareigotų kultūrai, tai yra visa tai padaryti per įvairius įstatymus, tai yra visų pirma kultūros politikos pagrindų įstatymą, ilgalaikę strategiją iki 30 metų ir nacionalinė kultūros programa. Ir ten bus sudėti visi saugikliai, kurie mums reikalingi, kurie reikalingi mūsų kultūros visuomeniai, kad jie išgyventų. Kas be teitų, kokia vyriausybė be pasirodytų mūsų akiratyje, jie... nesugebėtų, negalėtų išardyti atlikto darbo per 4 metus. Tai mano yra tikslas sudėti tuos saugiklius ir kad kultūros daugiau niekas nedrįstų diskredituoti ir nustumti į paribį. Nes žmonės jau pavargo tapti įkaitais ir būti podukros vaidmenį. Kągi, dėkoju ministrė ir tradicinis mūsų linkėjimas tada. Laikykitės ten ir mūsų suvenyras jums. Ačiū. Laikykitės ten. Ačiū ministrė. Ačiū. Laisvės tave, ne draudimų tave. Mes esam prieš suvaržymus ir mes tikrai norėtume, kad draudimai išliktų tik patys reikalingiausi, o laisvės mūsų valstybėje būtų daugiau. Laisvės kalbėti, ką tu nori, laisvės siekti bet kokio posto. Net jeigu tu esi pats netikėčiausias kandidatas, pavyzdžiui, į potencialaus premjero vietą. Mūsų rubrikoje Kas geresnio premjerė? Petras Gražulis. Aš labai noriu pasakyti, kad homoseksualizmas yra gėris ir aš kovojau ir kovosiu už tas vertybės, kurias atnešė vaivorykštė. Pavyzdžiui, pas mane 3 kambarių bute. Per kalėdas kiekvienais metais vyksta Sodoma ir Gomora. Tai yra tradicija 20 metų. Tos tradicijos laikiausi ir šiemet laikiausi ir laikysiuosi ateityje. Tai nepaslaptis, kad darbo partija ir tvarkos teisingumo partija nuolat kovoja prieš protą ir logiką ir bando propaguoti mūsų visuomeniai moralinį supuvimą. Aš sakyčiau, kad tikrai akivaizdu, kad šiandien didžiausia Lietuvos problema nėra korupcija, o Makaraitytės moteriški išvedžiojimai, kadangi Makaraitytė yra politizuota Lietuvos konservatorių ir liberalų dešinioji ranka. Kadangi mano smegenėlis paveikė narkomanija, alkoholizmas ir prostitucija. Tai aš labai norėčiau sušaudyti žydų tautą, nes jie susidorojo su judėks kompanija. Va, kokį premjerą galėtume turėti ir galbūt turėsim, niekas nežino, kaip pasikeisti. Gyvename pačiais įdomiausiais laikais, pačioje įdomiausioje valstybėje. Ačiū visiems žiūrėjusiems, tai buvo pirmoji naujųjų metų laikykitės ten, mes vis dar čia kartu su Laisvės TV. Žiūrėkite mus, paremkite mus, prenumeruokite mus YouTube. Ačiū visiems buvusiems, ačiū čia salėje ir tradiciškai laikykitės ten visi. Iki!